Dybus, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Džiaugiuosi, norėdamas pristatyti naują mūsų Lietuvos futbolo federacijos partnerį. Turime garsų prekės ženklą, tai yra tarptautinė įmonių grupė, Synlab, mūsų naujasis rėmėjas. Tai džiaugiamės, kad tai yra tarptautinė partnerystė, kurią pradėjo UEFA, kadangi šiuo sunkiu pandeminiu laikotarpiu tikrai turime nemažai iššūkių, kas liečia sportininkų testavimus, kas liečia COVID testų atlikimą ir taip toliau. Šiandien galim paskelbti apie sutarties pasirašymą ir tapimą Lietuvos futbolo federacijos rėmėjai. Būtent pandemijos metu mes atradome sąryšį su federacija. Viskas prasidėjo mūsų ryšys kaip Synlabo su sportu nuo UEFA sutarties tarptautinės, kurią pasirašė mūsų tarptautinis ofisas. Dirbome visame pasaulyje su sportininkais ir tai tarsi tapo mūsų na viena iš vizitinių kortelių. Labai labai džiaugiamės, nes mes iš jūsų mokomės, mes jūs matome kitom spalvom ir lygiai taip pat jaučiamės kaip partneriai ir padedantis jums sporto srityje. Mes pamažu tampame krepšinio per brūkšnelį futbolo šalimi, kur futbolas vis labiau užima svarbesnę vietą. Aš džiaugiuosi, kad mes galim prisidėti prie futbolo augimo, garsinimo ir sveikatinimo Lietuvoje. Sportas yra tas, kas mus kelia visus aukštyn, kas mus įgalina siekti savo tikslų. Tai mums kaip tarptautiniai didžiausiai Europoje laboratorijai dirbti su Lietuvos vienais įspūdingiausių sporto žmonių. Tai yra na, didžiulė garbė iš vienos pusės, o iš kitos pusės tai didžiulė galimybė ir mums ir jiems vieni kitus paremti, būti partneriais ir augti drauge. Norime kiekvieną kartą vis tobulėti ir eiti į priekį, tai tokio strateginio partnerio atsiradimas tikrai yra pozityvus ženklas, po truputį keičiamės, po truputį einame į priekį, stengiamės tobulėti, stengiamės žengti tą kokybinį žingsnį į priekį ir šio partnerio atsiradimas, manau, kad tai leis išpildyti. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Hummel – Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas.
plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Futbolo radijas Radio Centras. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Džiaugiuosi, norėdamas pristatyti naują mūsų Lietuvos futbolo federacijos partnerį. Turime garsų prekės ženklą, tai yra tarptautinė įmonių grupė, Synlab, mūsų naujasis rėmėjas. Tai džiaugiamės, kad tai yra tarptautinė partnerystė, kurią pradėjo UEFA, kadangi šio sunkių pandeminių laikotarpių tikrai turime nemažai iššūkių, kas liečia sportininkų testavimus, kas liečia COVID testų atlikimą ir taip toliau. Šiandien galim paskelbti apie sutarties pasirašymą ir tapimą Lietuvos futbolo federacijos rėmėjai. Būtent pandemijos metu mes atradome sąryšį su federacija. Viskas prasidėjo mūsų ryšys kaip Synlabo su sportu nuo UEFA sutarties tarptautinės, kurią pasirašė mūsų tarptautinis ofisas. Dirbome visame pasaulyje su sportininkais ir tai tarsi tapo mūsų nuo viena iš vizitinių kortelių. Labai labai džiaugiamės, nes mes iš jūsų mokomės, mes jūs matome kitom spalvom ir lygiai taip pat jaučiamės kaip partneriai ir padedantis jums sporto srityje. Mes pamažu tampame krepšinio per brūkšnelį futbolo šalimi, kur futbolas vis labiau užima svarbesnę vietą. Aš džiaugiuosi, kad mes galim prisidėti prie futbolo augimo, garsinimo ir sveikatinimo Lietuvoje. Sportas yra tas, kas mus kelia visus aukštyn, kas mus įgalina siekti savo tikslų. Tai mums kaip tarptautiniai didžiausiai Europoje laboratorijai dirbti su Lietuvos vienais įspūdingiausių sporto žmonių. Tai yra didžiulė garbė iš vienos pusės, o iš kitos pusės tai didžiulė galimybė ir mums ir jiems vieni kitus paremti, būti partneriais ir augti drauge. Norime kiekvieną kartą vis tobulėti ir eiti į priekį, tai tokio strateginio partnerio atsiradimas tikrai yra pozityvus ženklas, po truputį keičiamės, po truputį einame į priekį, stengiamės tobulėti, stengiamės žengti tą kokybinį žingsnį į priekį ir šio partnerio atsiradimas, manau, kad tai leis išpildyti.
Labas vakaras ir ačiū visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją ir nusprendusiems praleisti šį penktadienio vakarą kartu su futbolu, kartu su lietuvišku futbolu. Pirmos lygos rungtynės jau netrukus jūsų ekranuose matote vaizdą iš Mažeikių sporto komplekso, kur jau už poros minučių susikaus vietos atmosferos futbolininkai, jie šį vakarą priima Kretingos Minijos ekipą, įgauna pagreitį pirmą lygą. Jau ne vienerios rungtynės sužaistos, atmosfera savo ruoštų sužaidė jau tris mačius, Minija tuo tarpu dviejas rungtynės, pavyko iškovoti vieną pergalę. Šio vakaro svečiams iš Kretingos įveikė, jie praėjusiame ture Vilniaus BFA klubais rašė pirmuosius tris taškus, atmosfera kol kas rinko taškus visose pirmose trejose mačiuose. Apie tai šiek tiek vėliau matote abiejų ekipų sudėtis savo ekranuose. Išsirikiavę jau abiejų komandų futbolininkai, na, o šias rungtynės jums stebėti padėsiu aš, komentatorius Benediktas Petkus. Kaip ir minėjau, atmosfera jau sužaidė tris mačius, pradėjo pirmenybės pergalingai, 2-0 įveikė jau minėtą BFA ekipą, vėliau lygiosiomis sužaidė su Plungės Bobrungų 2-2 ir praėjusį penktadienį čia Mažeikiuose stebuklingai išsigelbėjo dvikovoje su Kauno Žalgirio B futbolininkais, ten 94 minutę pavyko pelnyti įvartį Domantui Šlutai, iškovojo pergalę Mažeikiškiai, įsirašė 7-ąjį savo tašką šiame sezone ir šiuo metu su tais 7 taškais yra aukštai turnyrinėje lentelėje Mažeikiškiai 7-oje vietoje. Tiek pat taškų tiesa turi ir futbolo akademija Šiauliai, laipteliu aukščiau vienintelė Jonava, turinti 9 taškus, klubas dar nepralaimėjęs per pirmus 3 mačius. Kretingos Minijos futbolininkai savo ruoštų 7 toje vietoje turnyrinėje lentelėje su 3 taškais, tiesa tiek pat taškų turi ir dar daugiau nei 4 komandos, aišku žvalgytis į tą lentelę dar ganėtinai anksti, dar tik pati sezono pradžia, tačiau aišku įdomu stebėti, kaip viskas vyksta jau nuo pat sezono pradžios ir toje turnyrinėje lentelėje. Netrukus galėsime apžvelgti ir abiejų komandų sudėtis, tą galbūt ir padarykime. Aikštės šeimininkai Mažeikių atmosferos futbolininkai, vartininkas pirmasis numeris Liutauras Juška, toliau aikštės žaidėjai ketvirtasis numeris Ugnius Selvenis, penktasis numeris Armanas Zeinalijanas, Makeras Meikeris Vilkis šeštuoju numeriu pažymėtais marškinėliais, devintasis numeris Karenas Hatujevas, penkioliktasis Egidijus Gritkus, septynioliktasis Adrijus Kontenis, 18 numeris Deividas Gineitis, Artis Jaudzėmis 19 numeris, 20 Domantas Šluta ir 21 numeris Gabrielius Domkus. Komandos kapitonas, nepaminėjau, vartininkas Liutauras Juška. Komandai vadovauja vyriausiasis treneris, bent jau kaip įrašyta protokole, Julius Mockus, jo asistentas Evaldas Razulis, kaip žinia, labiau užimantis tą vyriausiojo trenerio poziciją, tačiau, aišku, dėl visų licenzinių reikalų negali būti įrašytas jis kaip vyriausiasis treneris. Kretingos Minijos startinė vienuolikė šį vakarą tokia. Vartininkas 15 numeris Eimantas Brezgys, aikštės žaidėjai 3 numeris Neilas Urba. Pažiūrėkime, čia standartinė situacija prie atmosferos vartų. Dar vieną kampinį pakels svečiai iš Kretingos. Dar kart pavyksta apsiginti atmosferai. Čia net proga išbėgti greitą ataką. To padaryti nepavyksta. Ir pratęsiu Minijos sudėtį. Aikštės futbolininkai 3 numeris Neilas Urba, 5 numeris komandos kapitonas Ainis Vilavičius, 7 numeris Deividas Šiuša, 8 numeriu pažymėtais marškinėliais Vilkis Simonas Juška, 10 numeris Šogo Osava, 11 Hamedas Sako, 14 Germanas Vaniuchinas, 16 Richardas Šveikauskas. Čia pavojus prie atmosferos vartų ir čia šalia Liutauro Juškos ginamų vartų skrieja kamuolys. Proga tikrai buvo fantastiška čia išsiveržti į priekį jau 4 minutę atmosferai. Nesusikalbėjo čia tarpusavyje Ugnius Selvenis su Domantu Šluta, pabėgo vienas prieš vartininką Hamedas Sako, tačiau nepavyksta išnaudoti tokios progos. Klausimas, ar pasitaikys dar panašių situacijų šį vakarą Kretingos Minijai.
Nu taip, ir nepaminėjau dar dviejų futbolininkų, kurie yra startinėje sudėtyje. 45-asis numeris Vaidas Jašmontas bei 69-asis Laurynas Bauža. Kretingos minijai vadovauja vyriausiasis treneris Gvidas Juška, jo asistentas Martynas Viluckas. Nu, šioms rungtynėms teisėjauja arbitrų kvartetas iš Klaipėdos, iš Uostamiesčio vyriausiasis teisėjas Ernestas Kemėža. Jo asistentai šį vakarą Eimantas Rudavičius, Giedrius Zaniauskas ir Kevinas Drungilas. Nu, kol kas daugiau veiksmo puolime matome iš Kretingos minijos, kurie pradėjo pirmos lygos pirmenybės nusileisdami 1-2 Kazlų Rūdos Šilui. Tačiau vėliau, kaip ir minėjau, šventė pergalė prieš BFA, prieš mažiau nei savaitę, balandžio 3 dieną. Vilniuje 1-0 pavyko iškovoti pergalę minijai. Aukštai kelia kamuolį Simonas Juška. Dviese apsupo Šogo Osavą mažai kiškį. Ten už marškinėlių tempiamas Karenas Hatujevas. Ant dirbtinės vejos jis ir čia geltona kortelė. Parodyta panašu, jog Neilui Urbai. Reikės ir medicininio personalo pagalbos. Čia panašu Karenui Hatujevui. Nemalūns epizodas jau pačioje rungtynių pradžioje. Hatujevas vienas iš futbolininkų tarp sezonių prisijungusių prie Mažeikių komandos, legionierius iš Armėnijos. Beje, pelnė ir įvartį antrose rungtynėse. Ne, visgi 14 numeriui Germanui Vaniuchinui čia geltona kortelė parodyta. Jis nepagal taisyklės sustabdė varžovą. Siunčiamas kamuolys į baudos aikštelę ir čia gaudo jį rankomis Eimantas Brezgys, užtikrintai žaidžia Kretingos minijos vartininkas. Neseniai beje pasibaigusiame futsalo lygos čempionate antrą vietą iškovojęs kartu su Gargždų pramogų klubu. Ten finale buvusiam Kauno Vyčiui, dabartiniam Kauno Žalgiriui nusileido Gargždų pramogų ekipa, kurios vartus gynė būtent Eimantas Brezgys. Tolimas perdavimas į aikštės vidurį. Lieka su kamuolio atmosfera, tiesa neilgai. Nepavyko priimti kamuolio sėkmingai Makerui Meikeriui. Čia greunamas Hamedas Soko, tačiau arbitro šilpukas tyli. Panašu, jog viską leistinai ten padarė atmosferos futbolininkai. Hatujevas pakilo po to, kai buvo pargriautas ir panašu, jog nieko rimto ten jam nenutiko. Matėme, kaip ką tik spurtavo. Į priekį Karenas Hatujevas. Visą karjerą Armenijoje praleidęs futbolininkas, atmosfera jam pirmoji stotelė užsienyje. Praėjusį sezoną Noravanko klube rungtyniavo Hatujevas Armenijos antroje lygoje. Ten per 13 rungtynių spėjo 3 kartus pasižymėti. Nu, žvelgiant į minijos sudėtį šį vakarą didelių nuostolių nėra, atmosferai negali padėti šiose rungtynėse Pijus Meižis. Jaunas futbolininkas, vos 16 metų jam, tačiau žaidė pilnai visose trijose pirmosiose rungtynėse, iš viso 270 minučių jau sužaidė Pijus Meižis, net ir įvartį spėjo pelnyti tose pirmose rungtynėse į BFA vartus, nors vienas jauniausių komandos futbolininkų yra. Pijus, tačiau tikrai neblogą įspūdį kol kas palieka bent jau per tuos pirmus 3 mačius. Tačiau šį vakarą nėra jo rikiuotėje. Suolelį labai ilga šį vakarą, žvelgiant į protokolą, turi mažai kaip atmosfera. Net 12 futbolininkų registruotų, tačiau kiek žinau, pora iš jų yra traumuoti.
Rokas Gecevičius bei Dalius Keršis tikrai negalės padėti komandai. Tačiau pasirinkimo ant suolo tikrai turi Mažeikių atmosferos trenerių štabas. Nutrauktas perdavimas čia. Tiesa, pats perėmęs kamuolį Gabrielius Domkus greitį ir praranda. Šogo Osava. Kiek per stiprus. Čia jo perdavimas, sumanimas buvo neblogas. Ten geroje pozicijoje gan buvo komandos draugas. Tačiau perdavimas netikslus ir nutrūksta. Minijos ataka. Liutauras Juška. Stambių planų mūsų ekranuose. Mažeikių atmosferos ilgametis vartininkas. Klubo auklėtinis. Kaip ir minėjau, komandos kapitonas. Kova dėl kamuolio aikštės viduryje laimi atmosfera. Proga užpulti varžovus. Chatujevas. Čia pirmas prie kamuolio ir vėl Eimantas Brezgys. Adriu Kontenė atitvėrė sėkmingai Kretingos miniją. Buvo pabėgęs į priekį ten jaunasis atmosferos polėjas. 17 metų yra šiam futbolininkui. Startinė sudėtyje pradeda į rungtynes. Nemažai tų jaunų futbolininkų atmosferoje. Ir Domantas Šluta, taip pat 17 metais žaidėjas. Yra taip pat kartu startinėje sudėtyje. Aišku, ir dar keletas jaunų futbolininkų. Toks būtent ir yra atmosferos modelis. Burti komandą iš vietinių žaidėjų, iš klubo auklėtinių. Ta darė jie ir prieš porą sezonų, savo pirmajame sezone pirmoje lygoje. Tuomet ne per geriausiai susiklostė tas sezonas. Praėjusį sezoną bandė taikyti modelį jauni vietiniai futbolininkai plus keli patyrę veteranai. Pratęsiu minti po šios standartinės situacijos. Čia smūgis virš vartų. Gan pavojingas epizodas. Čia panašu buvo pasiruošęs ten tvarkyti reikalus savo ginamuose vartuose Liutauras Juška. Pratęsiu tai, apie ką kalbėjau prieš šią standartinę situaciją. Praėjusiais metais matėme atmosferos modelį jauni žaidėjai ir keletas veteranų. Matėme žaidžiančius su atmosferos marškinėliais pernai tokius futbolininkus kaip Tadas Labukas, Marius Popšys ar Valdas Pocevičius, puikiai A lygos gerbėjams ir apskritai lietuviško futbolo gerbėjams pažįstamus futbolininkus. Tačiau tas projektas nelabai pasiteisino, tiesą sakant, liko vos 12 turnyrinė lentelėje Mažeikių atmosferos futbolininkai, surinko vos 15 taškų ir liko tretino galo pirmoje lygoje. Tad šiemet nusprendė kiek kitokį modelį pasitelkti, jauni futbolininkai plus keletas legionierių. Tuos visus 4 legionierius dabar mes ir matome jau nuo pat pirmųjų rungtynių minučių. Minėtas jau ir Karenas Chatujevas, taip pat ir Armanas Zainalijanas, Makeras Meikeris bei Artis Jaudzėms. Ir toliau standartinėmis situacijomis kūrėsi savo progas minijos futbolininkai. Dar vienas kampinis keliauja čia prie kampinio gairelės Neilas Urba. Urba beje vienas iš dviejų minijos žaidėjų jau spėjusių pasižymėti šiame sezone. Pelnė įvartį pirmose rungtynėse prieš Kazlų Rūdos Šilą Neilas Urba. Antrą sezoną futbolininkas vilkintis minijos marškinėlius. Prieš tai porą metų Gargždų Bangos klube praleido buvęs Klaipėdos Atlanto sistemos auklėtinis. Nemažai tokių, tiesą sakant, Kretingos minijos klube, daug pajūrio ir Uostamiesčio kilimo futbolininkų.
Būtent Kretingos ekipoje. Tolimas čia Meikerio perdavimas, nutraukia į Richardą Šveikauskas. Ir su kamuoliu lieka Minija, tiesa neilgam. Vaniuchinas išleido kamuolį už aikštės ribų. O čia vienas iš Minijos futbolininkų negali pakilti nuo stadiono vejos. Valdas Jašmontas. Jis liko čia nuskriaustojo vietoje. Devyniolikmetis futbolininkas. Vienas jaunesnių žaidėjų Kretingos Minijos klube. Na, užsiminiau apie tą atmosferos pasiektą rezultatą, aišku, jeigu tai galima vadinti pasiekimu. Praėjusiame sezone 12 vieta Kretingos Minija pasirodė neką geriau. 10 liko kretingiškiai, surinko bendrai 21 tašką. Tikiu, šiame sezone tiek vieni, tiek kiti pabandys pakovoti dėl tų aukštesnių pozicijų. Galime trumpai apžvelgti ir tą komandų tarpusavę istoriją. Per pastaruosius 4 mačius pirmoje lygoje atmosfera nekart neiškovojo pergalės. Praėjusiame sezone 2 Kretingos Minija šventė pergalės. Pirmąjį mačą namuose laimėjo 2-0, antrąjį čia Mažeikiuose 4-0. 2019 metų sezone pirmosios rungtynės Kretingoje baigėsi lygiosiamis 1-1, o čia Mažeikiuose net 7-0. Atmosferos futbolininkus sutraiškė tąsyk kretingiškiai. Tos rungtynės labai seniai vyko 2019 metų rugpjūtį. Taip, jeigu žiūrėtume į tuos praėjusių tarpusavio mačų rezultatus, turbūt šios rungtynės nieko gero nežada atmosferai, tačiau tai naujas sezonas ir visiškai nauja ir kita istorija. Graunamas čia Hamedas Soko pražangos. Pražanga turbūt buvo, tačiau leidžia tęsti ataką Ernestas Kemeža, vyriausiasis rungtynių teisėjas. Pažiūrėkime epizodo pakartojimą čia. Gabrielius Domkus pargriavo varžovą, tačiau ten kamuolys tiesiai nuskriejo Simonui Juškai. Ir jau penktasis kampinis, jeigu nesumeluosiu, prie mažiai atmosferos vartų per pirmasis 17 minučių. Praktiškai kas 3 minutės gauna progą pakelti kampinį Kretingos Minijos futbolininkai. Tiesa, kol kas ko nors pavojingo sukurti jiems nepavyksta. Pavojingiausias epizodas šiose rungtynėse neabijotinai buvo momentas 4 minutė, kuomet pabėgo į priekį Hamedas Sako prieš vartininką. Vienas buvo likęs italas, tačiau pasižymėti jam nepavyko. Italijos ir dramblio kaulo kranto pilietybės turi Hamedas Sako. Jis sakė, kiek teko girdėti, ir atmosferos peržiūroje dalyvavo prieš sezoną Sako, tačiau turbūt kuo nors neįtiko atmosferos treneriams, tad galbūt papildomos motivacijos šį vakarą turi Hamedas Sako įrodyti, jog galėjo jį pasirinkti Mažeikių klubas. Nutrūksta Minijos ataka čia. Čia kol kas turi sunkumų pereiti į varžovą aikštės pusę atmosferos futbolininkai. Matome daug perdavimų iš apačios į priekį. Tačiau nemažai tų perdavimų baigėsi nesėkmingai. Štai kaip ir pavyzdys dabar. Daug kovos kol kas susidūrė ten abiejų ekipų futbolininkai.
tos kovos tikrai tikiu, jog netrūks šį vakarą. Trys atmosferos legionieriai, kuriuos galime matyti. Turbūt vienas įdomiausių, ką tik iš ekrano pasitraukęs Mokeras Makeris. Turbūt teko matyti ir spaudoje jums ar girdėti apie jį, jeigu neteko, būtinai pasiskaitykite labai įdomus interviu išėję su Mokeru Makeriu, tai NBA krepšininko Tono Makerio brolis, praėjusį sezoną rungtyniavęs Flat Earth klube Madride, plokščios žemės klube, tikrai labai įdomi, apskritai gyvenimo istorija turi Mokeras Makeris. Asmeniškai labai viliuosi, jog pavyks įsitvirtinti jam čia Mažeikiuose ir apskritai Lietuvoje futbolininkų kilusiam iš pietų Sudano, vėliau persikėlusiam į Australiją. Ten beje priklausė ir Melbourne Victory klubui, vienam pajėgesnių Australijos klubų. Žaidė jo jaunimo komandose Mokeras Makeris. Čia kol kas ta jo karjera nepernelyg sėkmingai klostosi. Aišku, atvyko į Mažeikius, jog pakiltų aukščiau, tikiu, Mokeras Makeris. Dabar reikėtų sakyti iš krepšininkų šeimos kilęs futbolininkas. Siunčia kamuolį į priekį Hermanas Zeinalijanas. Tačiau ir vėl perdavimas, iš kurio nieko nepeša Mažeikių atmosfera. Daugiau nei 20 minučių prabėgo čia Mažeikiuose. Deividas Gineitis susidūrė su Simonu Juška. Susiemė su šono Gineitis. Grįžo tarp sezonių į savo gimtąjį miestą, gimtąją komandą. Turbūt galima sakyti ir taip. Atmosferos auklėtinis Deividas Gineitis ne vieną sezoną čia yra praleidęs. 2018 iškovojo ir tą kelialapį į pirmą lygą, kuomet antros lygos vakarų zonos bronzos medalius susižėrė Mažeikių atmosferos futbolininkai. Anksčiau tiesa dar ir Telšių Džiugė yra rungtyniavęs Deividas Gineitis pirmoje lygoje. Porą sezonų turi ir tos pirmos lygos patirties. Šis futbolininkas dar ganėtinai jaunas žaidėjas, 23 metai vos Deividui Gineičiui. Domantas Šluta. Tolimas perdavimas, kova dėl kamuolio laimi, čia Egidijus Gritkus. Tęsia tą atmosferą jaudžiamis. Štai toks jo sumanimas, pabandė iškišti kamuolį ten Karenui Chatujevui. Mintis gal ir nebloga, tačiau užpildymas čia ne pats geriausias. Pyksta pats ant savęs. Artis jaudžiamis, posimts pypkių, gal sako, nelabai žinau, kaip Latvijai keikiasi. Čia vėliau ir Gineitis prasižengė, stabdydamas greitą varžovų išpuolį. Šiuša. Nu, idėjo, ar nes tokie mėžos švilpukas. Neleistinai pabandė išmušti kamuolį Egidijus Gritkus. Čia arbitro pokalbis su Mokeru Makeriu. Turi šiokių tokių pretenzijų vienas kitam. Šiuša. Netikslus jo perdavimas. Lieka su kamuoliu minija. Šveikauskas į priekį. Pasiekė kamuolį ten Simonas Juška. Sako. Apsuptas varžovų. Čia šalia vartų skrėja kamuolys. Dar vienas pavojingas minijos išpolis. Pažiūrėkime dar kartelį. Geras Sako perdamas. Pamatė ten Lauryną Baužą atsilaisvinusi. Sako.
Ir turbūt antra pavojingiausia. Antras pavojingiausias šių rungtynių epizodas. Drįsčiau teikti taip. O čia, ką tik smūgiavęs, Laurynas Baužo pats užsidirbo geltoną kortelę. Diktuoja kol kas sąlygas. Čia Ernestas Kemėža užtikrintai. Dvi geltonos kortelės jau parodytos. Neleidžia pernelyg įsikarščiuoti futbolininkams vyriausiasis rungtynių teisėjas iš Klaipėdos. Meikeriui kamuolio priimti nepavyksta. Minijos ataka. Dabar proga užpulti varžovus greitai į atmosferai. Chatujevas. Jaudzimis prie kamuolio nespėja, siunčia kamuolį į užribį. Čia Richardas Šveikauskas. Beje, šiandien savo gimtadienį švenčia Richardas Šveikauskas. 16 numeris, 24 gimtadienis. Ilgiausių metų ilgiausių skrėja asmeniškai nuo manęs Richardui Šveikauskui. Aišku, šiandien tikiu norėtų ir pergalę su gimtadieniu dovanų iš savo komandos draugų gauti Richardas Šveikauskas. Beje, vienas įdomesnių papildymų tarp sezonių apskritai visoje pirmoje lygoje Richardas Šveikauskas, kiek net nustebojo, būtent į Kretingos miniją persikėlė šis futbolininkas. Praėjusius du sezonus rungtyniavo Vilniaus Riteriuose, turėjo ten šiokį tokį vaidmenį, aišku, ne pati svarbiausia, tačiau epizodiškai tikrai nemažai rungtyniavo Richardas Šveikauskas, turi tos patirties A lygoje ir anksčiau jos spėjo įgyti, rungtyniavo dabar jau nebeegzistuojančiose Palangos bei Atlanto klubuose, iš vis per savo karjerą 68 rungtynės sužaidė A lygoje Šveikauskas, tikrai labai solidus papildymas minijai, gal net vienas iš solidžiausių žaidėjai apskritai dabar, ar bent jau vienas labiausiai patyrusių futbolininkų dabartinėje minijos sudėtyje. Čia tarp trijų varžovų pabandė sužaisti Deividas Šiuša, drąsiai darė tą jis, Egidijus Gritkus drąsiai žaidžia gynyboje, greuna ten Šiogo Osavo, tačiau 11 metrų baudinio į savus vartus atmosferai pavyksta išvengti. Gal čia ir sėkmė šiek tiek nusišipsojo, o gal ir ne. Artis Jaudzimis pabėgęs į priekį, siunčia kamuolį į vartus ir 1-0. 27 rungtynių minutė. Turėjo porą progų Kretingos minija išsiveržti į priekį, to nepadarė, tą daro aikštės šeimininkai. Mažeikio atmosfera, Artis Jaudzimis 27 rungtynių minutė, kaip ir minėjo, 1-0 legionierius iš Latvijos, atsiprašau, atsidaro savo įvarčių sąskaitą šio sezono pirmoje lygoje. Pažiūrėkime dar kartelį, kaip gražiai pranėrė tarp dviejų gynėjų Artis Jaudzimis. Paliko už nugaros Ainį Vulavičių ir Valdą Jašmontą. Čia galbūt ir Laurynas Bauža galėtų galbūt net kaltinti šiek tiek ir jį, aišku, tikrai nesiruošiu to daryti, tačiau panašu ir jis šiek tiek pasitraukė nuo Arčio Jaudzimio ir čia, aišku, atmosferos futbolininkų šventimas ir šėlsmas. Pelnius įvartį ir išsiveržus į priekį čia savo namų aikštelėje. Sekmadienį savo į gimtadienį, beje, atšventė Artis Jaudzimis. Bet galbūt irgi dar pakilėtas tos nuotaikos. Šį vakarą rungtyniauja 26 metai sukako šiam futbolininkui. Visą karjerą beje Latvijoje praleido Jaudzimis, rungtyniavo Rygos RFS klube, vėliau Jelgavoje, su kuria ir Europos lygos antrankoje žaidė beje ir Jūrmalos Spartake, kur 2016 tapo Latvijos čempionu. Artis Jaudzimis tikrai labai solidų dosiją turi. Jaudzimis asmeniškai kiek nustebau, net kaip papildė toks futbolininkas atmosferą iš viso 71 rungtynės virs lygoje, aukščiausioje Latvijos lygoje, 9 įvarčiai. Žaidėjas,
kuris tikiu gali duoti labai daug naudos. Tiesa, teko girdėti, jog po šiokios tokios traumos grįžo į rikiuotę jaudzimis, tad gali prireikti, prireikti dar šiek tiek laiko, kol grįž į tą optimaliausią formą jaudzimis. Praėjusią sezoną antroje Latvijos lygoje rungtyniavęs Daugpilio Lokomotiv klube. Dabar išveda savo komandą į priekį. Pirmasis, kaip ir minėjau, jo įvartis šį sezoną pirmoje lygoje. Galima pasveikinti. Arti su juo. O Neilas Urba dar kart keliauja prie kampinio gairelės. Šeštasis kampinis prie atmosferos vartų. Tikrai vienu metu atrodė, jog neblogai užgulė atmosferos vartus kretingiškiai. Turėjo porą savųjų progų, na, galima ir dar kartą prisiminti tą progą ketvirtąją minutę, kuomet Hamedas Soko pabėgo vienas prieš vartininką. Čia ir dar vienas kampinis pakeltas, tačiau kol kas tos standartinės situacijos nepernelyg geriausiai klostosi kretingos minijai. Savojo lyderio tarp sezonių neteko kretingos klubas. Džiavo Pedro Ferreira da Silva išvyko rungtyniauti į Čekijos trečiąją lygą. Vienas rezultatyviausių praėjusio sezono futbolininkų. Pernai iš viso pelnės net 10 įvarčių. Penktas, jei nesumiluosiu, liko būtent pagal tą įmuštų įvarčių skaičių visame čempionate da Silva. Reikės dabar ieškoti savojo naujojo lyderio kretingos minijai. Šiame sezone kol kas du įvarčius yra pelnė kretingiškiai, po vieną į savo sąskaitas įsirašė Richardas Šveikauskas ir Neilas Urba. Į kairį kraštą perdavimas čia kiek netikslus, nutrūksta kretingos minijos ataka. Ir vėl, Liutauras Juška, jis išsmugiuos kamuolį į žaidimą nuo savųjų vartų. Kol kas darbo netrūksta Liutaurui Juškai savojoje aikštės pusėje. Tačiau tikrai neblogai su tais mestais varžovų iššūkiais tvarkosi, kol kas Mažeikių atmosferos vartininkas. Čia ir dar vienas iššūkėlis. Gelbsti tiesa situacija Ugnius Selvenis. Selvenis beje taip pat vienas naujų veidų atmosferos klube. Ne vietinis žaidėjas, ne klubo auklėtinis. Iš futbolo akademijos, iš Šiaulių futbolo akademijos persikėlęs į atmosferą tarp sezonių. Pernai 11 rungtynių sužaidė pirmoje lygoje šiaulietis. Šiame sezone su atmosferos marškinėliais tai trečiasis mačas jam, praleido antrasis rungtynės su Plungės Babrungu. Ugnius Selvenis. O čia proga minijai lyginti rezultatą, nepavyksta to padaryti jiems dviese. Buvo pabėgę į priekį Hamedas Soko ir Simonas Juška. Tačiau kaip puikiai susitvarko dabar prie savųjų vartų Liutauras Juška. O jeigu turėčiau kepurę, tai tikrai nukelčiau ją dabar prieš Liutaurą Jušką. Kaip užtikrintai susitvarkė vartininkas su savo užduotimi. Pažiūrėkime dar sykį. Ugnius Silvenis su Gabrieliumi Domkumi nesusikalbėjo. Ten šiek tiek ir sužeistas buvo Hamedas Soko. Na taip, aišku, proga čia gal ir nebuvo ideali. Situacija kontroliavo Liutauras Jušką. Čia kaip ten bebūtų, tikrai, ovacijos vartininkui. Ir dar kartelį medicininė apžiūra Hamedui Soko.
Dar kartą prireikė Kretingos minijos futbolininkams medicininio personalo. Nereikia tikėtis, jog nieko rimto nenutiko čia. Muhamedas Sako, jaunas futbolininkas, 21 metai jam, tačiau jau spėjo ne vienoje valstybėje parungtyniauti. Karjerą pradėjo Italijos ketvirtoje lygoje, vėliau žaidė San Marino aukščiausioje lygoje, Čekijos šeštoje pagal pajėgumo lygoje, Šveicarijos penktoje lygoje praleido pastarąjį sezoną Paidės klube. Muhamedas Sako, toks labai įdomus kol kas šio jauno puolėjo kelias. Turbūt galima sakyti, jog Kretingos minija ir Lietuvos futbolo pirma lyga viena pajėgesnių stotelių šiam futbolininkui. Aišku, tikrai nežinau, koks lygis Čekijos šeštame divizione ar Šveicarijos penktame divizione. Tačiau kažkaip norisi tikėti, jog pirmos lygos lygis kiek aukštesnis. Ar bent jau profesionalesnis. Čia dar kartelį. Artis Jaudzimis, jo įvartis. Pasigrožėkime, kaip puikiai permetė kamuolį per vartininką. Reikėtų paminėti, aišku, ir tai, ir aišku, reikėtų paminėti Adrijų Kontenį, kurio neapkalbėjau prieš tai. Koks geras jo perdavimas. Jaunas futbolininkas, 17-metis žaidėjas, taip puikiai perskaitė situaciją, pamatė įkirtantį link varžovų vartų savo komandos draugą, sėkmingai asistuoja Adrijus Kontenis. Ir atmosfera išsiveržė į priekį. 1-0, 27-ąją rungtynių minutę. O čia Muhamedas Sako, skausmo perkreiptų veidų. Labai nemalonu. Tikėkime, jog dar grįš į aikštę Sako. 36 minutės prabėgo čia. Mažeikiuose. Na, aišku, norisi atkreipti dėmesį ir kad nemažai aistruolių už stadioną susirinkę čia Mažeikiuose, sėdi savo automobiliuose, garsiniais jų signalais net ir paplojo po to įvarčio. Na, Mažeikiai, aišku, savo aistruoliais visuomet pasižymėjo. Gaila, dabar negalime matyti gyvai to palaikymo, kokį prieš porą sezonų kurdavo ir fanų grupuotė Ventos Bardakas. Ir nes tokie mėžos pokalbis su Evaldu Razuliu. Prašė Razulis, panašu, šiek tiek mažiau emocijų iš arbitro, jeigu gerai nugirdau. Mikrofonas gan arti trenerių pastatytas, at galima ir nugirsti šitą. Jeigu tik nugirsiu, aišku, šitą įdomesnę būtinai jums pasakysiu. O čia ir geltona kortelė parodyta. Simonas Juška ir trečioji geltona kortelė jau Kretingos minijai. Domantas Šluta pargriautas buvo čia. Pažiūrėkime dar sykį. Selvenis atliko perdavimo Šlutui ir tiesiog įsirėžė į Simonas Jušką. Jušką beje taip pat nemažai patirties turi A lygoje. Yra žaidęs jau minėtose amžinatilsi Palangos ir Atlanto klubuose, kuriuose tikrai ne vienas dabartinis minijos žaidėjas yra rungtyniavęs. Simonas Juška perima kamuolį, pasileidžia į priekį ir jį užtikrintai stabdo Ugnius Selvenis. Puikus gynėjo epizodas čia. Nieko daugiau ir nepridėsi. Padarė tą, ką turėjo padaryti Ugnius Selvenis. Komandų draugai kiek aukščiau prarado kamuolį. Parbėgo varžovas tiesiai į Selvenį, jis užtikrintai jį sustabdė. Muhamedas Sako, smagu jo grįžo į aikštę. Nieko rimto ten panašu nenutiko legionieriui iš Italijos. Šveikauskas siunčia kamuolį į priekį. Tas pats Sako, jį priima galvą.
Ir nuo Juškos kamuolys palieka aikštę. Energijos tikrai netrūksta minijos futbolininkams. Labai smagu tą matyti. Tikrai pamatė, tikiu per pirmąjį pusvalandį jo gali žaisti. Kretingiškiai. Turėjo porą progų pasižymėti. Bet ir toliau, neturėtų pasiduoti, nuleisti galvų, rankų, kojų ir kitų galūnių. Ir toliau, turėtų kautis, kaip lygus su lygais minijos futbolininkai. Pirmasis kėlinys čia Mažeikiuose jau artėja prie pabaigos, 5 minutės. Ir tai, ką pridės rungtynių arbitras, tiek laiko lieka mums. Egidijus Gritkus. Neleistinai sustabdytas čia. Trijų minijos futbolininkų apsuptyje atsidūrė Egidijus Gritkus. Selvenis. Perima kamuolį čia Laurynas Bauža. Proga minijai, Juška. Urba. Pačiam dar kliuvo čia. Iš kamuolio. Proga greit užpulti varžovus atmosferai. Ta jie ir bando padaryti. Artis Jaudzimis. Yra ten ir Hatujevas. Jaudzimis pats. Prieš Šveikauską. Tęsia ataką atmosferą, siunčia kamuolį dabar į vartus, užtikrinta jį ima abiem rankomis Eimantas Brezgys. Brezgys kol kas tikrai neblogai rungtynėjo šį vakarą. Kokias 3 geras atmosferos progas sustabdė. Aišku, įvartis į jo ginamus vartus krito. Tačiau klausimas, kiek ten buvo paties Eimanto kaltė. Kiek ten jau atrodytų tame epizode, kuomet Jaudzimis mušė įvartį, vienas su šaudimui buvo paliktas Eimantas Brezgys. Urba. Dešinį į kraštą. Perma kamuolį mažai kiškiai. Gineitis. Prie jo, Neilas Urba. Netikslus perdavimas. Mačiau pavyksta susigražinti kamuolį. Atgal į savo aikštės pusę. Meikeris. Kiek netiksliai pabandė čia atlikti perdavimą. Sumanimas buvo neblogas, tačiau pritruko išpildyti jį. Vaniuchinas į priekį netiksliai palieka čia Zeinalijanas kamuolį Liutaurui Juškai. Tikiu, jog pirmąją rungtynių dalimi turėtų būti patenkintas atmosferos treneris Evaldas Razulis. Aišku, galbūt netenkina jo... Galbūt neturėtų tenkinti jo tos tie 7 kampiniai ir dar porą standartinių situacijų prie auklėtinių ginamų vartų. Ernestas Kemėža dar vieną geltoną kortelę parodo. Tik asmeniškai nepastebėjau, kuriam futbolininkui. Skirta į dabar jau 4-oji geltoną kortelę. Reikės išsiaiškinti ilgosios pertraukos metu. Kuriamgi futbolininkui dabar buvo skirta tokia nuobauda. Prieš tai priminsiu, po geltoną kortelį užsidirbo Simonas Juška, Germanas Vaniuchinas bei Laurynas Bauža. Tai galima atmesti šituos 3 futbolininkus, kurie dabar tikrai negavo geltonos, nes būtų jau išvaryti iš aikštės paprasčiausiai.
tokią logiką galime pasitelkti. Neilas Urba panašu, jog... O dabar paliko aikštę Neilas Urba. Susižvalgiam taip su transliacijos režisierium. Nelabai ir supratome, kas čia įvyko. Susidūrimas čia ir dar viena geltona kortelė. Makėrui Meikeriui dabar įparodyta pirmoji geltona kortelė atmosferos futbolininkams. Baigėsi čia pagrindinis pirmojo kėlinio laikas. Pažiūrėsime, kiek pridės jo rungtynių arbitras. Deividas Šiuša prie kamuolio čia. Labai aukštai virš vartų skrieja kamuolys. 3 minutės tiek prideda Ernestas Kemėža. Nu, ten Neilas Urba panašu susižeidė. Kiek teko pastebėti antakį ir panašią vietą šiek tiek dezinfekavo medicininis personalas. Galbūt ir užklijavo pleistrą, net nežinau. Bauža. Čia Liutauras Juška atmuša kamuolį. O kol kas pirmo kėlinio herojus yra prie savų vartų Liutauras Juška. Jau ne pirmą pavojingą varžovų išpolį sustabdo Mažeikių atmosferos vartininkas. Wow. Ir gal net gyvavo vyvo iš tikrųjų. Dabar ir vėl smūgis buvo labai geras, kurį atliko Laurynas Bauža. Nei pridėsi, nei atimsi. Dar kart, užkamuša kamuolį ir dabar jau nepavyksta apsiginti. Vienas, vienas. 47 rungtynių minutė. Į rūbinę. Įvartį pelno. Kretingos minyje panašu, jog Deividas Šiuša sveikina. Čia komandos draugai, jis įvarčio autorius. Pažiūrėkime epizodo pakartojimą. Kėlė tos kampinius, kol galiausiai pavyko pakelti sėkmingai vieną iš jų minijai. Taip, Deividas Šiuša, įvarčio autorius. Sveikinimai jam, sveikinimai ir visiems minijos aistruoliams. 8. Tai buvo Kretingos minijos kampinis prie atmosferos vartų ir galiausiai mano apdainuotas Liutauras Juška neatsilaikė. 1-1, 47 rungtynių minutė. Deividas Šiuša atsidaro savo įvarčių sąskaitą šiame pirmos lygos sezone. Antrą sezoną minijos marškinėlius vilkintis 21 metų krašto gynėjas. Na, jeigu dar prieš geras 15 minučių sakiau, kad pirmąją rungtynių dalimi turėtų būti patenkintas Evaldas Razulis, tikrai norėčiau atsiimti tokius žodžius. Nes dabar jau tikrai mano priešingai. Kelias Egidijus Gritkus. Nuskynė į čia Laurynas Bauža. Dabar standartinė situacija jau prie Eimanto Brezgio ginamų vartų. Karenas Hatujevas mūsų ekranuose stambių planų ir panašu, jog tai bus paskutinė ataka pirmoje rungtynių dalyje. Leidimas duotas. Hatujevas link varžovų vartų susidūrė ten. Brezgys su vienu iš atmosferos futbolininku siunčia dar kamuolį į vartus Egidijus Gritkus, tačiau aidi arbitro švilpukas. Deividas Gineitis atsidūrė ant dirbtinės dangos čia baigėsi, taip, pirmasis kėlinys čia Mažeikiuose.
Vis dar nenutyla diskusijos tarp Ernesto Kemėžos ir Armano Zeinalijano. Na, smūgis tikrai buvo nemažas čia. Tikrai nesilpnas buvo susidūrimas. Prireiks ir medicininės apžiūros čia Deividu Gineičiu. Reikia tikėtis, jog nieko rimto nenutiko. Kol kas labai kieta kova matome čia per pirmąjį kėlinį. Matėme taip čia Mažeikiuose labai fizinės ir fiziškos rungtynės kol kas tarp atmosferos ir minijos. 1-1, 27 minutė atmosfera išsiveržė į priekį. Minija per pirmojo kėlinio pridėtą laiką rezultatą išlygino. Nuo to mums tik įdomiau, niekur toli nepabėkite nuo savo išmaniųjų įrenginių ekranų. Mes už maždaug taip 13-14 minučių sugrįšime ir tęsime tiesioginę transliaciją iš Mažeikių. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Džiaugiuosi, norėdamas pristatyti naują mūsų Lietuvos futbolo federacijos partnerį. Turime garsų prekės ženklą, tai yra tarptautinė įmonių grupė, Synlab, mūsų naujasis rėmėjas. Tai džiaugiamės, kad tai yra tarptautinė partnerystė, kurią pradėjo UEFA, kadangi šio sunkių pandeminių laikotarpių tikrai turime nemažai iššūkių, kas liečia sportininkų testavimus, kas liečia COVID testų atlikimą ir taip toliau. Šiandien galim paskelbti apie sutarties pasirašymą ir tapimą Lietuvos futbolo federacijos rėmėjai. Būtent pandemijos metu mes atradome sąryšį su federacija. Viskas prasidėjo mūsų ryšys kaip Synlabo su sportu nuo UEFA sutarties tarptautinės, kurią pasirašė mūsų tarptautinis ofisas. Dirbome visame pasaulyje su sportininkais ir tai tarsi tapo mūsų nuo viena iš vizitinių kortelių. Labai labai džiaugiamės, nes mes iš jūsų mokomės, mes jūs matome kitom spalvom ir lygiai taip pat jaučiamės kaip partneriai ir padedantis jums sporto srityje. Mes pamažu tampame krepšinio per brūkšnelį futbolo šalimi, kur futbolas vis labiau užima svarbesnę vietą. Aš džiaugiuosi, kad mes galim prisidėti prie futbolo augimo, garsinimo ir sveikatinimo Lietuvoje.
sportas yra tas, kas mus kelia visus aukštyn, kas mus įgalina siekti savo tikslų, tai mums kaip tarptautiniai didžiausiai Europoje laboratorijai dirbti su Lietuvos vienais įspūdingiausių sporto žmonių, tai yra na, didžiulė garbė iš vienos pusės, o iš kitos pusės tai didžiulė galimybė ir mums ir jiems vieni kitus paremti, būti partneriais ir augti drauge. Norime kiekvieną kartą vis tobulėti ir eiti į priekį, tai tokio strateginio partnerio atsiradimas tikrai yra pozityvus ženklas, po truputį keičiamės, po truputį einame į priekį, stengiamės tobulėti, stengiamės žengti tą kokybinį žingsnį į priekį ir šio partnerio atsiradimas, manau, kad tai leis išpildyti. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Hummel, Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Futbolo radijas radio centras. Seks, Vytautas po kavos, Vytautas po pirties, Vytautas kraujadėjimo, Vytautas po maisto, Vytautas vakarėlio, Vytautas po sporto, Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Kelyje mes visuomet turime tikslą. Kartais jau siekime lietai, bet stipriai. Kai kada lekiame visų greičių. Trumpam sustojame. Būna nuvažiuojame daugiau. Tiesiog, nes galim sau tai leisti. Kelyje mūsų tikslai skirtingi, tačiau visi norime vieno – kokybiškos kelionės. Naujai degalai efekt – kokybės pojūtis kelyje. Baltic Petroleum – su mumis lengviau. The world has come a long way since 1926. But some things are just as valid today as they were almost 100 years ago. Everything moves a lot faster, but the appreciation of quality and craftsmanship is the same. From our 11 factories across Norway, Sweden, Poland and Lithuania, we manufacture class-leading windows and doors made to withstand even the toughest climate. Through our goal of perfect interaction between our suppliers, ourselves and our customers,
we strive to raise the bar every single time. Because quality, innovation, and reliability will never go out of style. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Džiaugiuosi, norėdamas pristatyti naują mūsų Lietuvos futbolo federacijos partnerį. Turime garsų prekės ženklą, tai yra tarptautinė įmonių grupė, Synlab, mūsų naujasis rėmėjas. Tai džiaugiamės, kad tai yra tarptautinė partnerystė, kurią pradėjo UEFA, kadangi šio sunkių pandeminių laikotarpį tikrai turime nemažai iššūkių, kas liečia sportininkų testavimus, kas liečia COVID-o testų atlikimą ir taip toliau. Šiandien galim paskelbti apie sutarties pasirašymą ir tapimą Lietuvos futbolo federacijos rėmėjai. Būtent pandemijos metu mes atradome sąryšį su federacija. Viskas prasidėjo mūsų ryšys kaip Synlabo su sportu nuo UEFA sutarties tarptautinės, kurią pasirašė mūsų tarptautinis ofisas. Dirbome visame pasaulyje su sportininkais ir tai tarsi tapo mūsų nuo viena iš vizitinių kortelių. Labai labai džiaugiamės, nes mes iš jūsų mokomės, mes jūs matome kitom spalvom ir lygiai taip pat jaučiamės kaip partneriai ir padedantis jums sporto srityje. Mes pamažu tampame krepšinio per brūkšnelį futbolo šalimi, kur futbolas vis labiau užima svarbesnę vietą. Aš džiaugiuosi, kad mes galim prisidėti prie futbolo augimo, garsinimo ir sveikatinimo Lietuvoje. Sportas yra tas, kas mus kelia visus aukštyn, kas mus įgalina siekti savo tikslų. Tai mums kaip tarptautiniai didžiausiai Europoje laboratorijai dirbti su Lietuvos vienais įspūdingiausių sporto žmonių. Tai yra na didžiulė garbė iš vienos pusės, o iš kitos pusės tai didžiulė galimybė ir mums ir jiems vieni kitus paremti, būti partneriais ir augti drauge. Norime kiekvieną kartą vis tobulėti ir eiti į priekį, tai tokio strateginio partnerio atsiradimas tikrai yra pozityvus ženklas, po truputį keičiamės, po truputį einame į priekį, stengiamės tobulėti, stengiamės žengti tą kokybinį žingsnį į priekį ir šio partnerio atsiradimas, manau, kad tai leis išpildyti. Sveiki visi sugrįžę po pertraukos, mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Mažeikių sporto komplekso, čia ant dirbtinės dangos netrukus tęsis dvikovo tarp Mažeikių. Po pirmojo kėlinio rezultatas lygus, 1-1 pasižymėjo, abi komandos pirmoji tą padarė atmosfera, 27-ąją minutę komandą į priekį išvedė Artis Jaudzemis, legionierius iš Latvijos, pelnęs savo pirmąjį įvartį šiame
pirmos lygos sezone, tačiau vėliau atsakė įvarčių į įvartį Kretingos miniją. Pasižymėjo jie per pridėtą pirmojo kėlinio laiką 47 minutėje įvartį pelnė Deividas Šiuša, išlygino rezultatą ir grąžino intrigą, kurios šį vakarą tikrai netrūko, bent jau per pirmasis 45 minutės čia Mažeikiuose. Na, kaip nesava šį vakarą, galima sakyti ir taip, atrodo atmosfera, bent jau kiek teko girdėti ir iš pačio klubo atstovų, kad na tikrai nekaip, nekoks šį vakarą tas vaizdelis, tiek kalbant apie puolimą, nepavyksta lengvai pereiti į varžovą aikštės pusę Mažeikiškiams, nepavyksta įveikti minijos presingo, kol kas aikštės šeimininkams. Pažiūrėsime, kaip pavyks su juo tvarkytis jau antroje rungtinių dalyje Mažeikiškiams. Porą pasikeitimų abiejų komandų sudėtise, galime jas dabar ir apžvelgti. Aikštės šeimininkai, atmosferos futbolininkai, vartininkas, pirmasis numeris, komandos kapitonas, ne vieną progą atlaikęs per pirmąjį kėlinį Liutauras Juška, toliau aikštės žaidėjai, ketvirtasis numeris Ugnius Selvenis, penktasis Armanas Zeinalijanas, šeštasis Makeras Meikeris, devintasis numeris Karenas Hatujevas, numeris 15 Egidijus Gritkus, Adrijus Kontenis žaidžia 17 numerių paženklintais marškinėliais, Artis Jaudzėmis 19 numeris, Domantas Šluta 20, dabar mūsų ekranuose ką tik buvęs jaunas futbolininkas Gabrielius Domkus numeris 21 ir po keitimo pasirodęs Edvinas Jesaitis 7 numeris, pakeitęs 18 numerį Deividą Gineitį, kuris dėl traumos nebegali tęsti šio vakaro rungtynių. Čia šioks toks išpolis prie minijos vartų. Ugnius Selvenis pabandė atlikti tokį kaip ir smūgį, kaip ir perdavimą čia. Ko nors pavojingo itin sukurti nepavyko, tačiau savo išpolį Mažeikiškiai tęsia. Aidrius Kontenis atako smaigalyje, čia gaudo kamuolį abiem rankomis Eimantas Brizgys. Užtikrintai žaidžia vartininkas, matėme ne vieną gerą jo epizodą ir pirmajame kelinyje, būtent nuo jo galime ir pradėti Kretingos minijos sudėti vartyti. 15 numeris, ką tik jūsų ekranuose buvęs Eimantas Brizgys vartininkas, toliau aikštės žaidėjai, trečiasis numeris Neilas Urba, 7 numeris įvarčio autorius Deividas Šiuša, 8 Simonas Juška, 10 numeris ką tik ekranuose sužmežavęs Šogo Osava, 11 numerių pažymėtais marškinėliais Vilki Hamedas Sako, 14 Germanas Vaniukinas, numeris 16 Richardas Šveikauskas, numeris 45 Valdas Jašmontas, numeris 69 Laurinas Bauža ir numeris 13 Gustas Gumbaravičius. Po keitimo pasirodė žaidėjas, pakeitė jis komandos kapitono 5 numerį Aini Vilavičių. Keitimas į poziciją, gynėjas į gynėją. Gustas Gumbaravičius, tikiu, pažįstamas veidas Lietuvos futbolo mėgėjams, rungtynevęs ir Klaipėdos Atlante, kuomet dar jis buvo gyvas A lygoje. 18 rungtynių yra sužaidęs Gustas Gumbaravičius. Praėjusį sezoną pradėjo Gargždų Bangoje, tačiau antroje pusėje persikėlė į miniją. Ir dabar jau pradėjo ir antrąjį savo sezoną. Tiesa, per pirmuosius du sezono mačius vos 16 minučių aikštėje praleido Gumbaravičius. Tad galime spėti, jog šį vakarą jau kur kas daugiau to laiko pasireikšti gaus. Gustas galbūt ir šiokių tokių sveikatos problemų turėjo, dėl ko taip mažai rungtyniavo pirmosiose dviejose sezono rungtynėse. Nu, šį vakarą beje vyksta ir dar porą mačių pirmoje lygoje. Vienas iš jų Kaune, kur Žalgirio B komanda priima Plungės Bobrungą. Antrasis mačas 8 valandą Lietuvos laiku prasidėjo Gargžduose, kur Banga B kaunasi jau su lygos lyderiais Jonavos futbolininkais, vienais iš lygos favoritų. Turbūt Jonava yra ta komanda, kuri gali pretenduoti ir į A lygą kitame sezone, pretendavo jau ir šiame, tiesa nepavyko į tą traukinį iššokti, iššoko ten Alytaus Dainava.
Antri, beje, turnyrinė lentelėje šiuo metu futbolo akademija Šiauliai, treti būtent Mažeikių atmosferos futbolininkai. Čia Šago Asava užsidirba geltoną kortelę, tomis kortelėmis pasišvaistė turbūt reikėtų taip įvardinti. Ernestas Kemėža jau per pirmąjį kėlinį parodė tokias penkias minijos futbolininkams Juškai, Šiušai, Vaniuchinui bei Baužai ir taip pat atmosferos saugui Makeru Meikeriui. Dabar dar ir Osava prieš save išvydo savoje geltoną kortelę. Net jau penkias tokias užsidirbė yra minijos futbolininkai. O Ernestui Kemėžai vyriausiam teisėjui šį vakarą talkina Eimantas Rudavičius, Giedrius Zaniauskas bei Kevinas Drungilas. Tokia arbitrų ketveriukė iš Uostamiesčio atvykusi iš Klaipėdos. Edvinas Jasaitis smūgiuoja kamuolį į uždirbį. Vienas labiausiai patyrusių futbolininkų visoje Mažeikių atmosferos komandoje. Net 8 sezonus Šiauliuose yra praleidęs rungtyniaudamas A lygoje. Edvinas Jasaitis 142 rungtynės, iš viso 11 įvarčių ir 13 rezultatyvų perdavimų. Na, didžiulis patirties bagažas, kurį yra sukaupęs per tiek metų Edvinas Jasaitis, taip pat anksčiau yra žaidęs ir Akmenės klube, ir Pakruojėje, ir Telšių Džiuge, ir Vokietijos ketvirtoje lygoje porą klubų pakeitė Jasaitis, Rechdeno ir Plaveno ekipuose rungtyniavo. Tikrai žaidėjas, kuris labai naudingas yra atmosferos komandai, būtent jį dabar ir galime matyti iš už nugaros. Jis netikslus, čia Jasaičio perdavimas. Na, už dabartinių atmosferos vartų galite matyti ir vieną gražiausių Mažeikių miesto vietų, Juodpelkio parką, vietinių vadinama tiesiog kaip penki kalnai. Nu, galite matyti fone ir nemažai automobilių, kuriuose susirinko vietiniai futbolo aistruoliai stebėti ir palaikyti savo mylimos komandos, panaudoti ir garsinius signalus esančius įmontuotus transporto priemonėse, kuomet švenčia komanda. Nu, pirmajame kelinėje matėme daug fizinės kovos. Iš to kilo ir nemažai tų mano tik ką vardytų geldonų kortelių. Matėme ir epizodą, kuomet galėjo būti skirtas ir 11 metrų baudinys į atmosferos vartus. Jo nepamatėme, matėme ir porą puikių progų minijos atakose. Norisi prisiminti ir tą išpuolį penktąją minutę, kuomet Hamedas Soko išbėgo vienas prieš vartus, prieš Liutaurą Jušką ir nepavyko jam pasižymėti. Čia Šago Asava kelia kamuolį nuo kampinio gairelės. Nieko sukurti nepavyksta kol kas minijai, tęsia ataką kretingiškė, Jušką gaudo kamuolį. Na, Juška gan užtikrintai žaidė pirmajame kelinyje. Atmosferos klubo auklitinis, vėja neseniai paskelbti, jog tapo ir atmosferos vaikų ir jaunimo vartininkų trenerių. Liutauras Juška, kaip minėjo klubo atstovai, tai pirmas kartas Mažeikių futbolo istorijoje, kuomet specifinės vartininkų treniruotės, atsiprašau, ves būtent šios srities specialistas, tad galima pasveikinti su tuo ir patį atmosferos klubą ir, aišku, patį Liutaurą Jušką, kuris dabar jau gali vadinti save ne tik vartininku, bet ir vartininkų treneriu. Hatujevas į priekį, jo perdavimą nutraukė Ričardas Šveikauskas. Žmogus, apie kurį nemažai kalbėjome ir pirmajame kelinyje, žmogus, kuris šiandien švenčia savo gimtadienį. Hatujevas, kairiame krašte. Siunčia kamuolį į vartus Hatujevas, tai toks sumanimas. Visai neblogas epizodas čia, tiesa gelbsti savusius vartus Eimantas Brezgys. Smūgis nebuvo pats pavojingiausias.
Tačiau šiek tiek išsilaisvino Chatujevas, atliko ne patį lengviausią smūgį, reikėtų paminėti ir tai. Šiek tiek tokia progelė atmosferai. Tų progų, tiesą sakant, atmosferos puolime ne per daugiausiai matėme šį vakarą. Galbūt net šiek tiek stebina. Pagal tai, kaip pirmose trijose mačiuose žaidė atmosfera, turbūt buvo galima laikyti absoliučiais rungtynių favoritais juos šį vakarą dvikovoje su Kretingos minija. Na, galbūt ne absoliučiais, tačiau vienaip ar kitaip favoritais. Ačiū kol kas. Nepateisina to savo favoritų statuso aikštės šeimininkai. Aišku, dar labai daug laiko iki rungtynių pabaigos. Šluta Gritkui. Dar kartą tokia pati kombinacija. Šluta siunčia kamuolį į priekį ir spės prie jo. Čia nesuspėjo Gabrielius Domkus. Mintis buvo nebloga. Galima pasakyti taip. Čia šiek tiek pritrūko. Šveikauskas nusiunčia kamuolį į priekį, nepavyko jo priimti nei vienam iš komandos draugų. Kol kas antrajame kelinėje nepavyksta nei vieniems, nei kitiems ilgesniam laikui išvaldyti kamuolio. Matėme porą tokių epizodų per pirmąsias 45 minutės. Kuomet atrodė, porą sykių buvo ir apgulę atmosferos vartus kretingiškiai. Jasaitis gražins kamuolį į žaidimą. Jis pats dabar siunčia tą kamuolį kiek tolėliau, tačiau tie perdavimai ir toliau. Nelabai tikslus, nelabai kokybiški. Bando tais tolimais pasais įveikti minijos spaudimą mažiai kiškiai, tačiau vaisių tai kol kas neduoda. Zeina Lijanas į priekį. Chatujevas, pirmas prie kamuolio, čia apėjo Germaną Vaniuchiną. Du varžovai prie Chatujevo, bandė nerti tarp jų legionierius iš Armenijos, tačiau to sėkmingai padaryti nepavyksta. Domkus, Šluta. Domantas Šluta, beje, pelnė lemamą įvartį praėjusiose rungtynėse prieš Kauno Žalgirį B. 94 minutė ten. O čia 60 rungtynių minutė. Karenas Chatujevas 2-1 Mažeikių atmosfera priekyje. Girdime ir garsinius signalus iš susirinkusių vietinių aistruolių čia. Ir marškinėlius buvo pasiruošęs šiam šventimui Karenas Chatujevas. Asmeniškai nepažįstu to vyro, kurio nuotrauka puikuojasi ant Kareno Chatujevo marškinėlių. Tačiau suprantu tai, kad tai turi nemažą reikšmę Chatujevui. Makeras Meikeris paleido kamuolį čia, Gustas Gumbaravičius lietė jį paskutinis. Liko laisvas Karenas Chatujevas, puikus smūgis į dešinį vartų viršutinį į kampą. 2-1 atmosfera priekyje. Tų progų daug šį vakarą neturi atmosfera, tačiau jomis kol kas naudojasi puikiai.
antrasis Kareno Chatujevo įvartis šiame sezone. Pirmąjį pelnė jis antrajame mače į Plungės Bobrungo vartus, dabar antrąjį pelno į Kretingos Minijos vartus. Legionierius iš Armėnijos, beje, gimęs Rusijoje, turintis ir Rusijos pilietybę. Ir vėl jis mūsų ekranuose stambių planų, labai aktyvus, tiesą sakant, tai ir pastebimas. Karenas Chatujevas buvo ir pirmajame kelinyje. Turėjo, matėme tą vieną smūgį, bandė atlikti ir antrajame kelinyje, ir dabar smūgiuoja kamuolį į vartus Chatujevas. Drąsiai žaidžia futbolininkas. Panašu, jau gali būti tikrai stiprus ramstis atmosferos ekipos polime. Chatujevas. Tokių legionierių būtent ir reikia pirmos lygos klubams. 2-1 ir vėl. Kretingos minyje turi galvoti apie tai, kaip išlyginti rezultatą. Progų tam vieną kitą atranda. Kretingiškiai pakėlė jau 9 kampinius. Po 8-ojo beje krito ir tas įvartis 47-ąją minutę per pradėtą laiką pirmajame kelinyje, kuomet Deividas Šiuša pasižymėjo. Tačiau kur kas didesnė dalis tų standartinių situacijų baigėsi nesėkmingai kretingiškiams. Kiek daugiau nei valanda prabėgo čia Mažeikiuose. Būtent prieš porą minučių ir išsiveržė į priekį vietos futbolininkai. Šogo Sava graunamas čia, viską pagal taisyklės panašu padarė Makeras Meikeris toks arbitro sprendimas. Liutauras Jušką atliks kamuolio išspyrimo procedūrą. Siunčia savo komandos draugus kiek tolėliau. Liutauras Jušką rankos mostų. Meikeris pamušė kamuolį galvą. Tačiau nepavyko jo užvaldyti atmosferai. Minijos ataka. Baužys, atsiprašau. Šveikauskas į kairį, į kraštą. Ir čia nutraukė perdavimą Gabrielius Domkus. Domkus jau antrą sezoną žaidžia Mažeikių atmosferoje. Praėjusiu metu vasarą jau startavus sezonui, jau pusėjus sezonui persikėlė čia iš Kėdainių Nevėžio, kuris beje vėliau tapo ir pirmos lygos čempionu. Galima sakyti, šiek tiek prisidėjo prie to čempioniško žygio Gabrielius Domkus. Susitvarko dabar atmosferos gynyba prieš šią Minijos ataką. Čia šogo Osavo patrūkdė Baužai, tačiau taip, prasižengė prieš Osavą Edvinas Jasaitis. Prates savo ataką Kretingos minyje. Visi atmosferos futbolininkai savojoje aikštės pusėje. Vaniuchinas ir jo netikslus perdavimas čia. Chatujevas labai gražiai prametė kamuolį ten komandos draugui Jaudzimiui. Pats priėmė jį, tačiau vėliau nieko doro sukurti nepavyksta. Čia nuošalė turėtų būti užfiksuota. Arčiau varžovų vartų, nei jie patys buvo atsidūręs Adrijus Kontenis. Chatujevas, tiesą sakant, labai gražiai užkūrė prieš tai matytą ataką. Kaip ir minėjau, tikrai vienas įdomesnių. Tai gali būti legionierių šiame sezone pirmoje lygoje. Bent jau kol kas, taip atrodo.
Norisi tikėti, jog nesileis, o galbūt net kils į viršų, tai jo žaidimo kreivė. Meikerio perdavimas nutrauktas. Susigražina kamuolį atmosferoje, Gydijus Gritkus. Sustabdytas ten dešiniajame krašte, vėliau pats ir prasižengė prieš Deivido Šiušo. Būtent Šiuša mūsų ekranuose. Pirmojo ir kol kas vienintelio minijos įvarčio autorius. Minijos ataka čia. Šiokia tokia proga užpulti varžovus. Skrėja kamuolys užribi. Poliai žemė. Atliktas smūgis dabar. Rimtesnė pavojaus čia tikiu nebūtų sukėlęs toks smūgis Liutauro Juškai. Kurį dabar galime matyti savo ekranuose. Pažiūrėkime dar sykį. Simonas Juška, Liutauro bendra pavardis, atliko tokį smūgį. Galbūt galėjo paieškoti ten ir kitokių atakos užbaigimo opcijų. Buvo ir Hamedas Sako, gan neblogoje padėtyje. Nusprendė Simonas smūgiuoti pats. Čia Hatujevas, jo perdavimas adresato nepasiekė. Nespėja prie kamuolio Egidijus Gritkus. Nu, šiandien priminsiu, atmosfera rungtyniauja be Pijaus Meižio, jauno 16-mečio futbolininko, kuris nepaisant jauno amžiaus žaidė visose trejose rungtynėse ir žaidė maksimaliai visą galimą laiką, net ir įvartį pelnė į BFA vartus pirmajame sezono mače Pijus Meižis. Na, galbūt tai bus vienas iš tų futbolininkų, kurie iššaus taip, kaip dar pernai iššovė Gvidas Gineitis, jaunas mažai kiškis futbolininkas, beje, Deivido Gineičio brolis, kurį matėme šiandien. Gvidas Gineitis, jeigu nežinote, pakėlė vasaras sparnus į Italiją, prisijungė prie Spal klubo, dabar rungtyniauja jo jaunimo ekipuose ir tobulėja. Tikrai aukštame lygyje Gvidas Gineitis. Aišku, tokie talentai, tokių talentų atradimai ir tokie perėjimai į stipriausius pasaulio klubus ir yra tai, ką nori daryti Mažeikių atmosfera. Tad aišku, norisi tikėti, jog pavyks iššauti ir kitiems jauniesiams futbolininkams. Ar tai mano minėtas Pijus Meižis, ar šiuo metu aikštėje esantis Adrijus Kontenis ir Domantas Šluta. Ant suolo yra ir dar keletas jaunųjų futbolininkų. Denisas Stankus, jį galima paminėti kaip vieną talentingesnių savo kartos atstovo būtent Mažeikių atmosferoje. O Sava galiausiai sustabdytas ten kairiajame krašte. Gaudo kamuolį Liutauras Juška. 70 minučių prabėgo čia Mažeikiuose, 20 minučių. Ir tai, kiek pridės Ernestas Kemėža, tiek laiko lieka šiose rungtynėse išsigelbėti Kretingos minijai. Pasileidžia į priekį Vaniuchinas, sustabdytas jis. Tiesa, minijos ataka dar nesustabdyta. Neilo Surba, štai toks jie sumanimas.
Gvidas Juška, vyriausiasis minijos treneris, klausė, kas iš to, jeigu gerai nugirdau. O čia ir keitimas, kurį atlieka tik ką minėtas Gvidas Juška. 25-asis numeris Dominikas Jakočiūnas užima Hamedo Sako vietą aikštėje. 71-ąją rungtynių minutę atliktas šis keitimas. Hamedas Sako tikrai neblogai atrodė šiandien, turėjo ir porą savųjų progų. Aišku, jeigu vertintume tą jo pasirodymą, turbūt aukšto pažymio parašyti negalima. Taip kaip neišnaudojo vienos idealios progos šį vakarą dar pačioje rungtynių pradžioje Sako, turbūt yra nelabai pateisinama. Turėjo, aišku, porą neblogų epizodų ir vėliau Hamedas Sako. Tikrai gerai. Jo dėka atrodė tas minijos puolimas šį vakarą. Ne tik jo dėka, aišku, tačiau tas Sako indėlis taip pat tikrai jautėsi. Dominikas Jakočiūnas, jo kolega, taip pat puolėjas, jaunesnis, trimis metais, 18 metais, dar tėra Dominikas Jakočiūnas. Pirmose dviejose mačiuose taip pat pasirodė aikštėje būtent po keitimų. Per tas pirmasias dviejas rungtynes 35 minutės spėjo sužaisti. Šį vakarą gaus pasireikšti maždaug 18. O čia keitimas ir atmosferos gretose. Aštuntasis numeris Justas Kentvainis pasirodė aikštėje. Nepamačiau tik kurį iš futbolininkų pakeitė Justas. Čia gaudo kamuolį abiem rankomis Eimantas Brizgys. Pabaigsiu apie Jakočiūną. O čia arbitro Šilpukas. Tik pasirodęs Kentvainis. Iš kart įsivelia į konfliktą su Simonu Juška. Ernestas Kemėža ramina Jušką. Priminsiu, Simonas Juška yra užsidirbęs geltoną kortelę šiose rungtynėse. Justas Kentvainis metamas į ugnį iš karto. Čia Mažeikėse. Tikrai karšta. Daug emocijų aikštelėje. Aikštėje daug aistrų. Karenas Chatujevas. Prie kamulio. Ne pirmas iki matome jį tokioje padėtyje. Siunčia kamulį Chatujevas į baudos aikštelės gilumą ten. Tačiau pavojingo ko nors sukurti nepavyko dabar atmosferai. Nu, tų standartinių situacijų, kurių matėme ne vieną, ne dvi ir ne tris pirmajame kelinėje iš Kretingos minijos, antroje rungtynių pusėje kur kas mažiau. Tokių epizodų matėme, kol kas vos vienas kampinis pakeltas. Ne, nesumeluosiu. Dabar ant tų žodžių kaip tik keliauja Šogo į jo savo prie kampinio gairelės. Legionierius iš Japonijos, praėjusiame sezone turėjęs rungtyniauti Australijoje. Sezonas tiesa nutrūko dėl COVID-o, čia pavojinga situacija. Grėbėsi už galvos minijos futbolininkai. Laiko kretingiškiams lieka vis mažiau. Čia Mažeikiuose, faktas turbūt tas, jog atmosfera ir toliau bent tašką gaus šiame sezone. Pirmajame sezono mače susirinko visus tris, antrajame su Bobrungu rungtynės baigėsi lygiosiamis. Vieną tašką į kišenę įsižėrė atmosfera. Praėjusį penktadienį laimėjo prieš Žalgirį B, pelnė dar tris taškus. Čia Zina Lijanas ant vejos. Panašu ir toliau. Galima sakyti, tų taškų nepraras.
Mažeikių atmosferos futbolininkai. Šiandien dar, aišku, visos galimybės ir visi šansai visus tris tuos taškus susirinkti. Armanas Zinalijanas šaldo jam čiurną medicininis atmosferos personalas. Taip pat legionierius kilęs iš Armėnijos, kaip ir Chatujevas. Visą karjerą Armėnijoje praleidęs Zinalijanas pastaruosius 4 sezonus antros pagal pajėgumą Armėnijos lygos klubuose praleido iš viso 60 rungtynių, 4 įvarčiai, 6 rezultatyvus pernaimui. Vidurio gynėjas yra Zinalijanas. Praėjusį sezoną Jerevano West Armenia klube žaidė dabar jau 26 metų gynėjas. Gan patyręs futbolininkas. Aišku, dar tikrai nenueinant jo karjera į apačią. Sveikauskas. Siunčia jis kamuolį į priekį. Perdumas netikslus ir vėl atmosferos ataka. Domantas Šluta. Kentvainis. Kiek netikslus. Jo perdumas buvo pasiruošęs ten kirsti į baudas aikštelę Artis Jaudzėmis. Čia kamuolį nesulaukė. Gumbaravičius. Buvo mūsų ekranuose. Gabrielius Domkus. Gritkaus geras perdavimas Domantui Šlūtai. Šlūta. Kelia kamuolį ir čia be didelių sunkumų gaudo jį užtikrintai Eimantas Brezgys. Tikrai neblogą įspūdį šį vakarą paliko Kretingos minijos vartininkas. Aišku, rungtynės dar nebaigtos. Dar liko šiek tiek laiko. Štai dabar, pavyzdžiui, gali parodyti, ką moka Brezgys. Artis Jaudzėmis pasileidžia į priekį ir rodo tikrai, ką sugeba Eimantas Brezgys. Susitvarko su varžovu greitų išpoliu čia. Tikrai į gerą kontrataką pabėgo atmosfera, Mokero Meikerio puikus perdavimas čia tiesiai Arčiui Jaudzėmiui. Nebespėjo paprasčiausiai prie varžovo Šveikauskas ir visa laimė, jog išbėgo Eimantas Brezgys pasitikti varžovo. Tiesa, panašiai pirmajame kelinėje pasižymėjo įvarčių Artis Jaudzėmis labai panašiame epizode pabėgęs prieš vartininką ir perkelęs per jį kamuolį. Dabar to padaryti nepavyksta. Pirmasis kampinis, kurį šį vakarą kelia Mažeikių atmosfera. Tai irgi įdomus faktas. Karenas Chatujevas pakėlė kamuolį. Kol kas nieko sukurti nepavyksta. Atmosfera tęsia ataką. Jaudzėmis išsaugojo kamuolį aikštėje, tačiau neišsaugojo jo savo komandai. Prasižengė pats Latvis. Minijos artimiausių metų laukia net 3 rungtynės savo namų aikštėje. Taip gan palankiai susiklostė tas tvarkaraštis kretingiškiams. Balandžio 17-ąją dvikova su Kauno Žalgiriu B, 24-ąją su Bobrungu ir gegužės 2-ąją su Vilniaus Riteriu B komanda. Tad 3 pailiui mačai. Savo namų aikštelėje. Aišku, to žiūrovų privalumo dabar nėra, tačiau žaisti namuose vis vien yra šioks toks pliusas. Atmosfera priešingai. Laukia jų balandžio 17-ąją išvyka į Vilnių, dvikova su Žalgirio B futbolininkais. Vėliau 23-ąją čia namuose priims Panevėžio B ekipą, o gegužės 8-ąją
vyks į Šiaulius, kur su futbolo akademija, Šiaulių futbolo akademija susikaus Mažeikiškiai. Čia pavojus prie atmosferos vartų. Karšta buvo čia. Valdas Jašmontas panašu ten atsidūrė atakos smaigalyje. Taip, būtent jis. Pažiūrėkime dar sykį. Taip iš niekur užsikūrė minijos ataka. Simonas Juška, kaip pakėlė kamolį čia. O čia panašu su komandos draugu susidūrė Valdas Jašmontas su Dominiku Jakučiūnu. Minija panašu dar neketina labai lengvai pasiduoti. Aišku, laiko lieka jau nebedaug. 9 minutės ir tai kiek pridės Ernestas Kemėža. Porą minučių tikrai turėtų pridėti. Tad, na, geras 10 minučių, sakykime, turi Kretingos Minija. Išsigelbėti šiose rungtynėse ir pabandyti pakovoti bent jau dėl to taško. Hatujevas taip apmaužė, išleidžia kamolį už aikštės ribų. Selvenis perma kamolį. Šluta į priekį. Nutrūksta atmosferos ataka. Čia Simonas Juška į dešinėje pusė nuo vartų. Ir turbūt jo galima pagirti Mažeikių atmosferos gynybą. Pažiūrėkime dar sykį. Geras perdavimas galva. Dominikas Jakučiūnas, ten Ugnius Selvenis nesusitvarkė su Simonu Juška. Ne, paprasčiausiai nepavyko atlikti gero smūgio Simonu Juškai. Buvo atsidūręs tikrai neblogoje padėtyje Simonas Juška. Netgi tokia pavydėtina situacija ten. Už nugaros paliko 3 gynėjus Simonas Juška. Laiko tiesa prisitaikyti daug neturėjo. To ir nepavyko padaryti. Juškai. Aš 84 rungtynių minutė. Armanas Zinalijanas. Atgalvojo, kai jis prie kamolio ten. Liutauras Juška vis dėlto jį gražins į žaidimą. Toliai siunčia kamolį Jušką. Šveikauskas neleistinai ten grūmėsi su Arčiu Jaudzėmiu. Nenusisekęs atmosferos išpolis. Na, minija dabar jau turbūt nebeturi ko prarasti. Reikia kilti tą lemiamą šturmą. Pakovoti dėl taško į mužus įvartį tikrai galima, ar pralaimėti 1-2, ar pralaimėti 1-3, turbūt nėra labai didelio skirtumo. Gumbaravičius į priekį. Tolimais perdavimais dabar žaidžia tiek vieni, tiek kiti. Meikeris. Pasileidžia į priekį, perdamas Jaudzėmiui ir 3-1.
Panašu, jog tai yra 3-1 ir panašu, jog tai yra viskas. Artis jaudžiamis, jo dublis šį vakarą. 85 rungtynių minutė, atmosfera 3-1 minija. Artis jaudžiamis pelnė savo pirmąjį įvartį 27 minutė. Dabar pelno antrąjį įvartį 85 minutė. Čia lyg ir nuošalės prašė dar minijos futbolininkai, tačiau ir vėl kaip gerai sužaidžia Makeras Meikeris. Gerą akį, tiesą sakant, turi šis legionierius iš Pietų Sudano. Ne pirmas jo geras perdavimas komandos draugams šį vakarą. Kuomet tikrai gerus kamuolius iškiša savo bičiuliams ir kolegoms Makeras Meikeris. Būtent tą padarė ir dabar. Ir ką tik pasakiau, ar 1-2 ar 1-3 didelio skirtumo nėra, būtent tą trečiąjį savo vartus įvartį dabar ir gauna Kretingos minija. Dabar jau, manau, jog tų valčių išsigelbėti nelabai daug belikė. 4 minutės ir pridėtas laikas. Nu, sunku įsivaizduoti, kad per tiek laiko gali 2 įvarčius pelnyti minija. Kitoks jų veidas antroje rungtynių pusėje. Jeigu pirmoje matėme, nu, netgi atkarpų, kuomet kontroliuoja kamuolį kretingiškiai. Antroje nieko panašaus. Tiesa, turbūt reikėtų sakyti antrajame kelinyje nekontroliavo kamuolį nei vieni, nei kiti. Tačiau savuosius šansus kur kas sėkmingiau išnaudoja atmosfera. 27 minutė Artis Jaudimis, 60 Karenas Katujevas ir 85 dar kartelį Artis Jaudimis. Antrasis jo įvartis šiose rungtynėse, antrasis įvartis šiame sezone. Kaip ir Katujevas, tikiu, jog Jaudimis bus vienas solidesnių legionierių šio sezono pirmoje lygoje. Jau kalbėjau apie Jaudimį ir kiek anksčiau šioje tiesioginė transliacijoje. Yra ir Latvijos čempionų tapęs 2016 metais su Jūrmalos Spartaks klubu. Yra ir Europos lygos atrankoje žaidęs su FK Jelgava Artis Jaudimis. Tos patirties tikrai turi sukaupęs nemažai 71 rungtynės virs lygoje aukščiausiose Latvijos pirmenybėse. Pasako tikrai nemažai apie futbolininką. Aišku, pastaruoju metu ne pati geriausia jaudžiame formą. Praeitas sezonas antrame pagal pajėgumą Latvijos divizione į atmosferą atvyko, kiek teko girdėti, ir po traumos jaudžiamis. Ačiū dar jaunas ganėtinai futbolininkas. 26 metai jam. Tikrai ne tas žaidėjas, kurio karjera jau leidžiasi į apačią. Tikiu, dar tikrai nori kilti į aukštesnį lygį jaudžiamis, nori vėl pasikelti tą savo vertę, tikiu tikrai gali duoti daug naudos atmosferai toks futbolininkas. Jasaitis, štai taip, pergudravo varžovą. Kamuolį susigražina, čia atmosfera, Makeras Meikeris, du varžovus apeina, labai atletiškas yra šis futbolininkas. Labai smagu matyti tai, kaip jis juda aikštėje. Kokios fizinės savybės yra Makero Meikerio. Švilpukas čia. Domantas Šluta pargriautas. Paskutinioji. Pagrindinio laiko minutė pradėjo tiksėti čia Mažeikiuose. Dar ir keitimą paruošė atmosferos treneriai. Denisas Stankus, jaunas žaidėjas, laukia savojo šanso. Įdomu, kiek pridės laiko rungtynių teisėjai.
4 minutės tiek prideda Ernestas Kemeža. Išsiūstas kamuolys už ribį čia ir dabar proga atlikti tą keitimą, apie kurį ką tik užsiminiau. Egidijus Gritkus užleis savo vietą aikštėje jaunajam Denisui Stankui. 17-metis futbolininkas Denisas Stankus, antrosios jo rungtynės šiame sezone pirmoje lygoje. Kol kas 14 minučių buvo sužaidęs iki šiol. Dabar dar gauna pasireikšti 3 minutės. Pernai pirmoje lygoje tikrai nemažai laiko gavo rungtyniauti Denisas Stankus. Kaip ir minėjau anksčiau, vienas perspektyviausių atmosferos auklėtinių. Šluta dar kartą atsiduria ant dirbtinės dangos. Geltona kortelė čia Richardui Šveikauskui. Jau daugiau nei pusė minijos futbolininkų esančių aikštėje yra gavę po geltoną kortelę. Tikrai netausoja savęs kretingiškiai šį vakarą. O Šluta negali ir toliau atsikelti. Taip pat jaunas žaidėjas. 16 metų vos yra Domantui Šlutai, tarp sezonių nuomos pagrindais persikėlė iš Telšių Džiugo, kuriam beje vadovauja Telšių Džiugui būtent Marius Šluta, Domanto tėvas. Telšių Džiugas tikrai solidžiai kol kas atrodo A lygoje. Vakar 3-0 įveikė Nevėžį. Šiuo metu 5 vietoje A lygoje reikiuojasi Telšiškiai. Tad tos vietos A lygos komandoje, Telšių Džiugo komandoje, tikiu siekia ir Džiugo vyriausiojo trenerio Mario Šlutos sūnus Domantas Šluta. Dabartinis Mažeikio atmosferos futbolininkas. Žeina Lijanas išleidžia kamuolį iš aikštės ribų Mažeikiškiai. Paskutinioji rungtynių minutė. Panašu, jog taip. Dar 3 taškai į atmosferos sąskaitą šiame sezone. Jau 10 taškų jie yra surinkę. Čia dar ir proga uždaryti rungtynes. Nepasinaudoja jie Mažeikiškiai. Chatujevas grėbėsi už galvos. Galbūt ir galėjo perdamą atlikti čia Jaudzemiui. Chatujevas, Šluta, šiaip reikėtų paminėti, jog ir jis gerą pasą atliko čia. Meikeris apeina Gumbaravičių, jo smūgis, gaudo kamuolį Eimantas Brezgys. Kaip prinėjau, jau 10 taškų yra surinkę atmosferos futbolininkai šiame sezone, įskaitant tuos 3, kuriuos gauna šį vakarą. Praėjusiame sezone bendrai surinko 15. Tad, na, jau dabar po pirmųjų 4 rungtynių tas rezultatas ganėtinis solidus lyginant su praėjusiu sezonu, kuomet per 18 rungtynių vos 15 taškų surinko Mažeikiškiai. Paskutinioji turbūt šių rungtynių ataka. Simonas Juška kamuolį praranda. Tęsia dar savo išpoliminiją. Jį nutraukė Edvinas Jasaitis. Šluta siunčia kamuolį į priekį. Į užribį išspiria kamuolį Germanas Vaniuchinas. Ir dar ne viskas. Reiškia dabar paskutinioji ataka šiose rungtynėse. Karenas Chatujevas gražina kamuolį žaidimą. Ne, vis dėlto nebeleidžia to jam padaryti Ernestas Kemeža. Tai yra viskas. Tai yra šių rungtynių pabaiga, kurią skelbia vyriausiasis teisėjas Ernestas Kemeža savo švilpuku 3-1. Čia Mažeikių atmosfera
iškovoja pergalę dvikovoje su Kretingos Minija. Pagrindiniai svarbiausi rungtynių įvykiai: 27 minutė Ardis Jaudzėmis 1-0, 47 minutė per pirmojo kelinio pridėtą laiką Deividas Šiuša 1-1, 60 minutė jau antrajame kelinėje Karenas Chatujevas 2-1 ir 85 minutė rungtynės uždarė Artis Jaudzėmis antruoju savo įvarčiu 3-1. Mažeikių atmosfera švenčia pergalę. Kaip ir minėjau, artimiausias rungtynės mažeikiškai žais balandžio 17 dieną Vilniuje su Žalgirio B futbolininkais. Na, o Minijos laukia maratonas namuose, kuris prasideda balandžio 17, taip pat su Kauno Žalgirio be komanda. Mes savo tiesioginę transliaciją netrukus ir baigsime. Visos jos metu su jumis buvau aš, sporto komentatorius Benediktas Petkus. Ačiū, kad žiūrėjote, sekite ir toliau. Pirmą lygą laukia labai įdomus ir intriguojantis sezonas. Iki kitų kartų.
Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Džiaugiuosi, norėdamas pristatyti naują mūsų Lietuvos futbolo federacijos partnerį. Turime garsų prekės ženklą, tai yra tarptautinė įmonių grupė, Synlab, mūsų naujasis rėmėjas. Tai džiaugiamės, kad tai yra tarptautinė partnerystė, kurią pradėjo UEFA, kadangi šio sunkių pandeminių laikotarpių tikrai turime nemažai iššūkių, kas liečia sportininkų testavimus, kas liečia COVID-o testų atlikimą ir taip toliau. Šiandien galim paskelbti apie sutarties pasirašymą ir tapimą Lietuvos futbolo federacijos rėmėjai. Būtent pandemijos metu mes atradome sąryšį su federacija. Viskas prasidėjo mūsų ryšys kaip Synlabo su sportu nuo UEFA sutarties tarptautinės, kurią pasirašė mūsų tarptautinis ofisas. Dirbome visame pasaulyje su sportininkais ir tai tarsi tapo mūsų viena iš vizitinių kortelių. Labai labai džiaugiamės, nes mes iš jūsų mokomės, mes jūs matome kitoms spalvom ir lygiai taip pat jaučiamės kaip partneriai ir padedantis jums sporto srityje. Mes pamažu tampame krepšinio per brūkšnelį futbolo šalimi, kur futbolas vis labiau užima svarbesnę vietą. Aš džiaugiuosi, kad mes galim prisidėti prie futbolo augimo, garsinimo ir sveikatinimo Lietuvoje. Sportas yra tas, kas mus kelia visus aukštyn, kas mus įgalina siekti savo tikslų. Tai mums kaip tarptautiniai didžiausiai Europoje laboratorijai dirbti su Lietuvos vienais įspūdingiausių sporto žmonių. Tai yra na, didžiulė garbė iš vienos pusės, o iš kitos pusės tai didžiulė galimybė ir mums ir jiems vieni kitus paremti, būti partneriais ir augti drauge. Norime kiekvieną kartą vis tobulėti ir eiti į priekį, tai tokio strateginio partnerio atsiradimas tikrai yra pozityvus ženklas, po truputį keičiamės, po truputį einame į priekį, stengiamės tobulėti, stengiamės žengti tą kokybinį žingsnį į priekį ir šio partnerio atsiradimas, manau, kad tai leis išpildyti. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Hummel, Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas.
plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Futbolo radijas Radio Centras. Seks. Vytautas po kavos. Vytautas po pirties. Vytautas kraujo davimo. Vytautas po maisto. Vytautas vakarėlio. Vytautas po sporto. Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Mes visuomet turime tikslą. Kartais jo siekime lietai, bet stipriai. Kai kada lekiame visų greičiau. Trumpam sustojame. Būna nuvažiuojame daugiau. Tiesiog, nes galim sau tai leisti. Kelyje mūsų tikslai skirtingi, tačiau visi norime vieno – kokybiškos kelionės. Naujai degalai efekt – kokybės pojūtis kelyje. Baltic Petroleum – su mumis lengviau. The world has come a long way since 1926, but some things are just as valid today as they were almost 100 years ago. Everything moves a lot faster, but the appreciation of quality and craftsmanship is the same. From our 11 factories across Norway, Sweden, Poland, and Lithuania, we manufacture class-leading windows and doors made to withstand even the toughest climate. Through our goal of perfect interaction between our suppliers, ourselves and our customers, we strive to raise the bar every single time. Because quality, innovation and reliability will never go out of style.